Džiaugiuosi, kad 7 metai, džiaugiuosi taip pat, kad yra šeimos bilietas. Labai tikiuosi, kad, na, galbūt ne šiemet, jau tikiuosi, kad ir šiais metais, bet kitais metais tikrai turėsim pilną areną. Prezidentas, federacijos prezidentas sako, jog, na, žmonės domisi, bilietai perkami, būtų gerai vieną dieną pamatyti šitą salę sausakimšą, ne tik krepšinis, sakyčiau, ne tik regbis, ne tik tinklinis ar stalo tenisas. Žirginis sportas yra išskirtinis sportas, tai reprezentacinis Šiaulių miesto renginys. Ypatingai noriu pakviesti šeimas. Šeima laikytina 3 asmenys, tuomet gaunam pusę bilieto kainos. Močiutė, senelis, anūkas, visokios kombinacijos. Mes, kaip žinia, nu, nežinau, 2015 metų pažinome renginyje linksniuojama šeimos institutas. Tai šeimos institutas ypatingai laukiamas sekmadienį 4 valandą. Patarčiau ypatingai nevėluoti, nes visa gretinėlė ir visa tai, kas čia vyks, įvyks per maždaug 2-3 valandas, bus suteikta mero taurė. Nuoširdžiai kviečiu į renginį. Ne tik šiauliečius, bet ir miesto svečius. Turėtų būti pasirodymas prieš pagrindinės varžybas, kad atvažiuos žirgas su tokia viena madam, kur parodys, kaip jodinėjo 18 amžiai moteris, damos, kaip jodavo pasijodinėti su žirgu ir balnas bus 18 amžiaus tikras. Ir tai yra labai įdomu. Ir bus programa, šou programa, kur galbūt praeitais metais pirmą kartą parodėm, šiais metais antrą kartą parodysim, kur bus šou programa su kaskadiniais elementais, su šou programa visą, ką žirgai gali, dresiruoti žirgai, tai cirko elementai, bus prieš ir po mero taurės. Per pertrauką iki apdovanojimo, tai maždaug truks 10 minučių, vyks burtai, loterija, kur bus taip pat galima išloš 10 laimingų bilietų, galės išlošti pasijodinėjimą žirgais. Tai va, taip kas lėčiau programą. O dabar dėl pagrindinių konkursų, tai yra susirinkę mūsų 193 žirgai, yra 7 šalis, tolimiausias tai yra Norvegija, Vengrija, Rumunija, Rusija, čia kas iš toliau, o daugiau tai visi kaimynai Lenkija, Estija, Lietuva. Daugiausia, aišku, daugiausia yra lietuvių, nes transportuoti žirgai yra labai, labai iš tikrųjų didelį kaštą ir netai paprasta. Pavyzdžiui, tokias Vengrijas atvažiuoti ten apie 1800 km, kur žirgui reiktų dar atsistovėti kokias 2-3 dienas, kad jis atgautų formą. Nu, taip kad todėl ir vykdomai tie pasaulio taurės etapai, kad galėtų kažkokiam regionuose vykti, kad nereiktų vežti kažkur žirgai į Portugaliją ar Prancūziją, kad jie galėtų kažkaip tai regionuose. Ir paskui finalai vyksta vieną kartą Europoje, vieną kartą Amerikoje. Tai va, galėčiau dar daug pasakoti apie Ameriką, kaip skraidinami žirgai ir taip toliau, bet pasaulio taurės etapas tai yra labai, labai aukšti reikalavimai, tai yra tas pats kaip olimpinės žaidynės, tokie pat aukščiai statomi yra ir privalomi tokie aukščiai statyti, nes FEI mūsų federacija tarptautinė, jinai išduoda dokumentus tokius, kad kiek turi būtent lygiagrečių, koks aukštis, koks plotis ir olimpiadoje taip pat statomi tokie aukščiai. O kadangi pasaulio taurės etapas vyksta uždarose patalpose, tai yra dar sudėtingiau, nes yra viskas suspausta, vietos daug mažiau, kliūtis ateina viena šalia kitos labai greitai. Taip kad renginys bus tikrai labai įdomus, labai gražus ir pamatyti, kaip 500-600 kg kyla į ten 2 metrų aukštį, tai ne kiekvieną dieną pas mumis tai būna. Taip kad visus kviečiam visus į mero taurę, į pasaulio taurės etapą, visus žiūrovus, šeimas, tuo labiau, kad yra didelės akcijos, 50% šeimoms, kviečiam visus sekmadienį 16 val. Šiaulių areną.